Labas rytas visiems. Šiandien turim penktadienį varžybų dieną. Turim dar 30 minučių likusių iki treniruotės. Tai planuojame jau važiuoti į eilę pasistatyti, kad būti vieni pirmųjų vairuotojų, kad turėti daugiau važiavimų. Šiek tiek pasikeitėm iš po vakar setupą su mašina. Tai reikia pasibandyti, kaip tai veiks ir ar tai bus geriau ar ne. O man reikia nežinau, gerai sulėkti. Šį kartą Almanė nesugebu išsimiegot, tai biški tas trukdo, bet ką padarysi, yra kaip yra. Ir lėkiam treniruotis, o po treniruočių turėsime 3 valandas, tai gal spėsiu dar numigti porą valandėlių. Po kvalifikacijos su 15 vietoje ir lentelėje susitinku su Mohamedu. Jeigu taip, kitaip tariant, geriau visiems lietuviams žinomas kaip žmogus, kuris iš Levicko nuomodavosi GT-škę. Ir čia važiuoja to pačiu dizainu, kaip pas Levicką tą GT-škę. Tai va, tai su juo susitinku top 32 ir matysim, kaip seksis. O šiaip tai lentelės pusė kaip visada. Nebus lengva nei pro kur, nei vienoj kovoj. Pacituosiu vieną žmogų, tai mus padaro tik tai stipresnius. Dėl gripo gal biškai geriau negu vakar. O kaip iš šono? Atrodė greitas, nu tipo stengias pavyt. Nu tai žodžiu, čia naitroso situacija kaip ir gera, tai bandyk dragą šaudyti. Nes visur kitur kaip ir gerai, tenai pagrindas, nes tada kažkaip žaisi daugiau greičio, tau gautus tas pirmas klipas, taip, nu, normaliai. Iniciacija gerai padarei, manau taip ir reikėtų daryti, nu tipo neišaut labai smarkiai, ten, čia gerai dabar galas. Dragas jau kažkas panašaus, kaip man atrodė, tai iš 3 į 4 biškai užsilaikyk persimetimuose, nes per anksti iššoviai ir tas pats iš 4 į 5. Tai iš 4 į 5 aš kitaip būčiau jį paleidęs toli, jeigu aš būčiau taip nepadaręs. Nu aš ten kaip ir atsitraukiau, viskas gražu buvo, į duris rėmės.
Bet man padangos pasibaigė. Bėgėjas tai irgi neblogai jisai ir nepamiršti ant persimetimų. Nu, tipo, retu atveju anksčiau persimetus pataikysit. Eik tu, galvą persimetu. Bet jo. Are you good? Are you good? Very good. You need medical? No. All good, all fine? Yeah, Alex. Nu, jį tipo atgal uždėsim, bet... Iškart ir pusę šį reikia keisti. I'm so sorry, but it was I think too much speed there. And I pressed the brake and just spinning the car. I'm so sorry about it. Huge damage. Visi dirbom. Nu, mums biški treniruotės baigėsi anksčiau, gal būtume dar spėję suvažiuoti keletą važiavimų. Gavosi, kad čeisinau Urban Dubai 307Z ir jis ant pasistatymo pradėjo suktis. Kabinau jį, apsisukau ir galų vožiausi į sieną. Tai turim biški reikalų. Kosmetiniai kaip ir nieko, gale pakabą tvarkomės, dar man atrodo priekis, anas ratas dar. Tai kolektyvas apžiūrinės, o tuo metu aš greičiausiai lėkiu pailsėti iki briefingo, tai turim 3 valandas ir žiūrėsim ką, laukiam top 32. Tai ką, treniruotės pasibaigė, treniruočių pirmi važiavimai buvo geri, dar bandėm tam tikrų naujų dalykų, bet paskutiniai važiavimai buvo užtvirtinimai, kurie veikia, pasitaisėm tam tikras vietas, tai yra tarp 3 ir 4 clipping zonų, ten pasitaisėm reikalus, iniciaciją pasitaisėm ir tada tobulėjom įsibėgėjimą. Tai komfortiškai pradėjo Benas jaustis gale treniruočių, na ir pakliuvo su oponentu, suvažiavo lydraną
gerai suvažiavo, viskas tvarkoja, nu ir tada mes, kadangi bandom atmušinėti įsibėgėjimą, tai Benas neatleido jo ir jis padarė klaidą, pradėjo suktis, tai Benas neturėjo kur dėtis, irgi apsisuko ir su galu trenkėsi į padangas, o už padangų betoniniai blokai. Tai turim minus ratlankį, minus ketvirtį, minus bumperį, minus 2 traukės, padarėm iš naujo suvedimą, pasikeitėm pusašis, kad išvengt bėdų, nes buvo dar seni tie susukti. Tai va, tai dabar kaip ir esam pasiruošę Top 32 formatui. Mašina pakrikštyta iš visų kampų jau beveik, tai nebėra labai ko saugot, Benas pats žino, manau, lėks rūkščiai ir viskas bus gerai. Oponentai, mūsų pats pirmas oponentas, dabar aš jo vardo nepasakysiu, bet nėra iš silpniausių, tai manau bus gražu žiūrėti. O toliau Beno pusė nėra labai lengva, jisai yra dešinėje lentelės pusėje. Nu tai čia toks, nuo top 16 prasideda finalinės kovas, kur turi, maksimaliai atiduoti. Tai va, tai tiek, laukiam top 32, esam pasiruošę, atkeliam automobilį ir važiuosim, gazuosim. Tavo oponentui Pytuose nusimantavo padanga, šitoj pasišildėme. Tai negali keisti, turi pridaboti. Not doing anything, he's only topping up the air pressure because it's too low, that's why it's 5 minutes. It takes 5 minutes, but he can't change time. So I'm wondering, is Mohammed after calling like a 5-minute rule or something, because there's no other reason they'd have Turbo just sitting there. Because the run starts when you start to hit in time. This is not drift master. Jis ir vėl grįžo į Pytus. It didn't happen all day in practice. Davai, ramiai šaltų protų. Mohammed is not there, so we see Turbo, we'll be kind of see Turbo throwing it in by himself on a by run. Is he just making sure that car works? And Benedict is Turbo out. Some man steer a car, that's all I'd say. Okay, now I'm going with Kylie, yes? I do one lap, leading, and 5 minutes I change wheel. Listen, the drift master is allowed. I am. It's not allowed in drift master to change the car. Here it's allowed. Gerai. Nu čiagi tada po blokų, jam pradėjo understeering, karoči, mašiną. Nu supratau, tai kiek 4,5 toj riboj būtų, kada ne? Bairanas. Dėl to, kad jisai besišildydamas padangas numontavo pirmą kartą, tada pasiėmė 5 minutės ir pasirodo, kad čia galima per 5 minutės pasikeisti padangą. Pasikeitė ir antrą kartą, kai šildėsi, numontavo kitą padangą. Tai to pasiekoje gavau bairaną, patestavau mašiną po krešo. Biškį understyrino priekis paskutiniam kaip inboxe. Bet čia gal dėl pačio manęs, galbūt dėl biškį kažko pakaboj. Yra biškį niuansas, kad bumpina mašiną, tai greičiausiai viena stebulė yra per daug pasukta ir gaunasi, kad pykstasi ratai, nes vienas nori tupti, kitas nori kilt, o stabilizatorius to neleidžia daryti, to pasiekoje atsiranda bumpinimas toks. Tai va, bet kolektyvas dabar matuoja, pasitarė nuotoliniu būdu su repu ir taiso situaciją, o ką dabar? Pataisy situaciją, važiuosim į paradą ir tada top 16 laukia kova su Kylie, Airijos vairuotojų, tai bus tikrai stipru, bus sunku, bet bandysiu padaryti, ką galiu geriausiai.
simply throwing it in. Nice initiation from Kylie. Look at that, perfectly around that first zone. But Turbo right there with him, putting that beautiful new BMW right up on Kylie's door as they come through the centre section for the first time. Huge transition, very early, very fast from Kylie. As we see Turbo now knocking on his door, coming out of centre zone. Back in, massive transition from Turbo, right behind Kylie. Just well done wide contact, nearly pushing Kylie through the last section, around the final corner and over the line. Yes! This one is going to be fireworks from the start. Here we go. Charma initiates. Beautiful. Look at Kylie. Oh no! Similar shades of what happened last night in qualifying for Tomas. Kylie maybe just throwing it in a little too hard. That's what it looked like in my first impression. The three men upstairs will be going through this with a lot more detail, and especially the race style and detail. But Kylie trying to catch up and Turbo driving off to the night. The angle in Kylie, he cuts the track and get back on the door just before the end and they come over the finish line. Nu, čia buvai daug kartų už linijos išorinės, tai bus įdomu. Nu, aš ant linijos buvau, kokios už? Nu, per laivą kitaip atrodo. Nu, ir dabar žiūriu laivą. Next week, so we're on the wally, look, yes, straight to zone. Nah, Turbo was on throttle there, he was moving. And there you have it. Tomas Kylie gets the win. Turbo, it comes down to the chevrons. It comes down to the chevrons. This will definitely be one that the judges will be explaining. Turbo obviously not agreeing with the decision, but it was made very clear in the driver's briefing. Ten ir ten. 3 vietos. Nu, ta prasme, čia jau žinai. Kailis 3 vietos? Ne, vienas. Ai, vienas? Nu, kai lydina, nu buvo. Bet vienu ratu, ne dviem, bet vienu. Nu, bet jie minusuoja, jau turi ant linijos važiuoti. Kaip, nu, maksimum jau kiek gali. Matai, jis Ale sekė Beną, gaunas Beno vežom, jis pakliūva ant tos zonos. Nu, ir čia toks užburtas ratas. Nu, čia aš taip įtariu. Čia nesąmonė. Nu, taip, taip. Nu, Pasižiūrėk, praeitam etapė irgi Kailis prieš Akananą. Tiesiog iš niekur laimėjo. Šiaip dabar, kai top 3 buvo. Irgi Kailį kaip ryžtelėjo labiau. Tai čia tas pats. Geriausia lydai per savaitgalį. Nu, čia biški buvo, bet tai čia jau apie nieką. nu taip, bet čia matomai tik tik prie tu to ir ne? Tu matei volį, aš tu pasakysiu. Tu pažiūrėk, apiešia volį. Tai va apie ką aš tu sakau. Apie nieką. Kai tu pasistatėjai, iš tavęs dūmai nerūko. Bet sako, nerūko dėl to, kad tu ant baltos linijos. O sako, jie galvoja turbūt, kad neatsidarai. Bet realiai, nu, galima pasižiūrėti greitį volį. Šį kartą vėl, nežinau net kaip įvardinti, turbūt pralaimėjom top 16 teisėjų sprendimu. Kodėl? Nežinau. Taipogi labai daug vairuotojų nesupranta kodėl. Tai šitą klausimą tikrai aš eisiu pakalbėti su teisėjais. Tai galbūt suteiksiu atsakymą prieš 3 etapą. Tai vat, nes taip, šiek tiek buvo už linijos ratai, bet Kailį buvo biški per agresyvus ant pasistatymo ir per greitai vijosi mane toj vietoj, ko pasekoje jį labiau išmetė į išorę ir jisai išslydo iš trasos. Kitas variantas, dėl ko teisėjai nusprendė jo laimėjimą, nes po pasistatymo reikia atsidaryti pilnu gazu. Aš tą kaip ir padariau, pagal rato sukimosi greitį labai gerai tas matosi laive, bet dūmai nepradėjo kilti. Dūmai nepradėjo kilti dėl to, kad buvo ant linijos, ant dažų. Tai va čia toks, kur nežinau, nei aš atsakymo, nei kažkas kitas. Ir visiems atrodė, kad aš turėjau nugalėti, bet yra kaip yra. Tai va, turim tokią situaciją, mašina atstatyta.
po krešo per treniruotės viskas gerai. Ačiū Andriui Vasiliauskui už pagalbą padarant suvedimą. Tai tikrai pagelbėjo prieš top 16 važiavimą, nes važiuojant top 32 Bairaną nesijaučiau komfortiškai, nes biški buvo susipykę galiniai ratai. Tai va, tai Andrius padėjo, ačiū jam labai. Ir ką žinau, ačiū visiems jums, kurie stebėjot, sekat, palaikot. Ačiū didelis komandai. Šį kartą biški pas mus trūksta vieno žmogaus. Labai svarbaus, bet ką padarysi, taip kartais atsitinka. Tai va, tai ačiū labai visiems ir ačiū šeimai ir ačiū jums, ačiū partneriams. Taip kad iki trečio etapo.